Labas. Šiandien gaminsiu bananų ledus. Kaip tik karštai vasaros dienai atsigaivinti. Naudosiu šaldytus bananus ir raudonosius serbentus. Labai paprasta pasigaminti. Ir labai skanu. Turiu du šaldytus bananus, kuriuos iš anksto nulupau. Sulaužiau gabalėlį, sudėjau į plastikinį maišelį ir įdėjau kamerą su šaldu. Taip pat turiu raudonosius serbentus šaldytus. Ir kadangi šitos uogytės yra rūgščios, naudosim šiek tiek cukraus. Viską dedame į plaktuvą. Vietoj raudonųjų serbentų galite naudoti ir kitas uogytės. Braškės, spanguolės, kokias tik norite. Tik tai jeigu uogytės rūgščios, nepamirškite pasaldinti ledus. Eksperimentuokit. Suraskit savo skaniausią receptą. Ir viską plakame iki purumo. Dauguma juk mes turim soduose kažkokių uogų, kurias galime užsišaldyti ir greit pasigaminti gaivinančius ledus. Net ir žiemą galima prisiminti vasaros skonį. Ledus galime valgyti ir vienus, bet galime pagardinti ir kukurūzų dribsniais, ir saldintais pūstais kviečiais. Dedame jų šiek tiek į stiklinaitės dugną. Užpilame išplaktais ledais. Ir vaišinamės patys arba vaišinam savo svečius. Skanaus!